Labadiena, sveikinamės iš lietingo Panevėžio. Čia šiandien startuoja rungtynės, kurios visai netrukus prasidės tarp šeimininkų Panevėžio futbolininkų ir jų varžovų iš vakarų Lietuvos Gargždų Bangos futbolininkai. Jeffersonas ir Gabrielis Brilliant prie kamulio. Jeffersono smūgis šalia vartų. Jagneris Mitas nesibaigė šį ataką ir perdumas į baudos aikštelę. Link Elijošiaus, o Nasko Milevas pravalo viską, kas buvo vartuose. 1-0. Op, Nasko Milevas. 1-0, bulgaras veda į priekį šeimininkus. Subirėjo čia šį kartą Gargždų Bangos gynybą. Dar kartą ši situacija, Širvys to pasitikėjimo savo pridėjo. Livelto šauna iš toli ir Kornelijus Milingis. Be kortelių, Jeffersonas, jo bandymas ir tiesiai į Rafaelį Broeto. Viera ir Širvys. Andersonas, jo šūvis. Kamuolys skrieja virš vartų. 2-11 metrų baudiniai realizuoti. Baudos smūgis. Smūgis virš vartų. Gali būti pergalingas. Jeigu nėra nuošalis, tai yra pavojinga. Nasko Milevas vis tik nuošalyje yra. Šiame taške, šiame aikštės taške erdvių nedaug. Dabar jau tų erdvių yra čia. Šiek tiek daugiau. Sarpongas. Jo smūgis. Aišku, kiekviena tokia standartinė situacija yra šansas ir tas šansas yra išnaudotas. 1-1. 1-1. Gargždų Banga muša įvartį, tačiau tą džiaugsmą greit keičia žvilgsnį į teisėją. Viliulis. Ten pavojingas momentas. Ir 2-0. Andersonas. Brazilišką fiestą lietingame Panevėžyje. Opa, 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 opa. Šoka Elivelto ant Andersono kūdžia ir 2-0. Kūrė šventę Panevėžyje brazilai. Viskas. 2-0. Panevėžys užbaigė pirmą ratą, iškovodamas pergalę. 7-oji panevėžiečių pergalė, 23-asis taškas.